Šiandien kalbėsime apie dvasinę kovą. Sveiki žiūrintys katalikiškus dalykus į idealią programą, norintiems evangelizuoti pasaulį. Visą pasaulį tamsta? Teisingai, naujokia. Kas jūs toks? Aš esu Pablas Fernandesas Garcia del Pozo Gonzalesas Rodrigesas. Asmens numeris 6642 iš Oklahomos, Jungtinių Valstijų. Po to, kai mūsų bendri protėviai nusidėjo, žmonės visą laiką kariauja. Dabar paklausykim išmintingesnio asmens. Sūnau, noriu tau papasakoti kai ką apie dvasinį gyvenimą. Neįdomu, geriau kita tema. Noriu tau paaiškinti, kaip tai buvo paaiškinta man. Gal galim ką nors įdomesnio pašnekėti? Istorija apie karą? Kągi, senais laikais? Ką tai turi bendra su karu? Patylėk, nepertraukinėk. Pirmoji karo taisyklė. Žinok, kad tu esi kare. Nuo kada aš kare? Ei, kas tu? Aš tavo draugas. Ką tu darai? Duok man abu savo ginklus. Abu? Taip, aš tau padėsiu. Antroji karo taisyklė. Nesumaišyk draugų su priešais. Ei, nusiramink. Ar tu esi mano draugas? Ar neturėtų man padėti? Pažiūrėk, kas ten. Trečioji karo taisyklė. Naudok savo ginklus. Štai ir viskas. Tai daug įdomiau negu dvasiniai dalykai. Na, sūnau, šie dalykai yra dvasinė tikrovė. Tu esi mūšyje, dvasinėme mūšyje. Tu turi suprasti, kad esi apsuptas priešų. Pasaulis, velnės, kūnas. O kokie yra mano ginklai? Na, sūnau, tiesa ta, kad jų yra daug. Sakramentai yra tavo ginklai. Kryžius yra tavo skydas. Tiesa visada bus tavo kardas. Nukryžiuotasis Kristus yra tavo generolas. Nuodėmklausys yra medikas, mergelė Marija yra tavo kapitonė. Ir kas tave viso šito išmokė? Palaukit. Man atrodo, jūs jau pamiršote šio video žinutę. Dar kartą peržiūrėkim taisyklės. Pirmoji karo taisyklė. Žinok, kad tu kare. Nesvarbu, ar tau patinka ar ne, bet velnės pasaulis ir senis tavo viduje jau paskelbė tau karą. Jeigu jie tave sužeis, jei nusidėsi, neprarask vilties. Svarbu, kad atsistotum, eitum iš pažinties ir toliau kovotum. Nenusimink, jei nusidėsi. Esmė, ryškis vėl viską pradėti iš naujo. Nuo kada aš kare? Nuo tada, kai gimėjai. Ir turi kovoti, kol praeis 10 minučių po tavo mirties. Antroji karo taisyklė. Nesumaišyk draugų su priešais. Tavo draugai ves tave arčiau Dievo, o priešai darys priešingai. Stenkis būti su tais, kurie ieško Dievo. Duok man savo ginklus. Abu? Taip, aš tau padėsiu. Nedaryk to. Trečioji karo taisyklė. Naudok savo ginklus. Mes norime išskirti 4 galingiausius ginklus, kuriuos tu turi. Jie žymiai galingesni už tuos, kuriuos turi tavo priešai. Užsirašyk, naujokę. Taip, tamsta. Bet aš neturiu telefono, tamsta. Nesijaudink, naujokę. Ar bent turi rašiklį? Taip, tamsta. Tai naudokis juo. Pirmiausia, jei gali, kiekvieną dieną priimk Eucharistiją. Antra, kasdien sukalbėk bent po vieną rožinio dalį. Trečia, pasistenk kiekvieną dieną turėti maldą tyloje. Ir galiausiai, dažnai iki išpažinties. Šie 4 dalykai daromi su meile ir Dievo malone, padarys tave šventą. Ir niekad nepamiršk, kad Kristus jau laimėjo šį karą. Tau tiesiog reikia pasirinkti būti laimėsiančiojo pusėje ir kovoti, žinant, kad Kristus jau nugalėjo. Tu ne vienas. Jėzus pasakė, aš esu su jumis iki laikų pabaigos.
Jei nori sužinoti daugiau, spausk čia ir skaityk straipsnį apie jūsų keturis ginklus. Taip pat nepamiršk mūsų sekti Twitter'e ir Facebook'e. Prisimink, kad Dievas turi planą, kaip padaryti tave laimingą. Iki kito karto, jei išgyvensite.